Na, va, mūsų Edvino 8. Ir ką mes čia dabar, nežinau, galvojau, gal starterį reiktų išimt pajudint. Bet čia biški plieskė saulė, tai labai būtų nefaina imt. Ir tuo labiau gali būt, kad šis ant duobės reikia užvaryt. Čia kaip matom, visokių brudų jisai dabar jau apaugęs toksai, atrodo kaip prastovėjęs 100 metų. Reiškia, rezume žodžiu, dabar nežinau, kol kas normaliai neprieisimės prie šitų 28. Teks jam palūkėt, nes kaip ir buvau sakęs, kad E30 reikia damušt vieną kartą kažką, tai vieną mašiną bent jau. Ir tada jau judint toliau reikalus. Lenda visokios varudelės tokios, kur čia kažkas buvo kaip tvarkė ir kažkur tai gal nedatepė ko ar kažkas tai tokio. Na, aišku, čia antikorozinių nebuvo irgi suvaryta, tai vėlgi čia iš vidaus, čia greičiausiai tos rūdys. Tom rūdelim čia bus ir ten biškį, šviežiai perdažytas, bet vis tiek reiks, žodžiu, pažaist su tom rūdim. Kas mane labai užknisa, labiausiai užknisa rūdys, mane labiausiai užknisa, nekenčiu rūdžių. Vienu žodžiu, bet vis tiek, žodžiu, reiks sujudint. Rezume, atėjau jau antrą savaitgalį, pažiūrėjau, labai ką, taip čia galiu padaryti, nu galiu, bet labai plieskė saulį. Ir taip nemalonu, taip sakant, o kai nemalonu, tai geriau gal ir nieko nedaryti, reikia palaukti. Tai va taip, su 28 nėra kažkokia labai nuotaikinga situacija, bet mes, manau, tikrai išlipsim iš šios nenuotaikingos situacijos į labai nuotaikingą ir progresuojančią. Aš labai tikiuosi, kad taip neužstriks kaip su E34, nes E34 dabar šis nustumtas į šoną gaunasi. E28 kaip ir antrenybė galima sakyti, nes E30 pirmenybė, bet jau 30 kaip ir baigėsi, tai žodžiu, neturėtų labai užtrukti su to 28. Ir šiaip aš labai nenoriu užstrigdinti to labiau tokio modeliuko, kai čia nėra ką labai baisiausiai čia ir daryti. Na, aišku, čia norint kažkokios naujos mašinos, tai reikia jį kaip E30 visą naujai perdaryti. Ir dar labai tikiuosi, kad čia kokių va tokių visokių širžių neįsiveis į tą E28, nes labai faina būtų kokį avilį iš arkos ten gabent. Į tiek žinių, kaip sako dėdė Petras. Ruošiasi E30 žiemai, užsiaunam žieminius batus, supranti, galima taip sakyti, nors čia vasariniai, bet to prasme žiemai. Ir žodžiu, sumesim, už tai, kad galėčiau šitus ratus perdažyti. Taip pat dar galbūt palyginti reiks vieną, tai tikrai, man atrodo, šitas galinis jisai taip biškiai supa ir ten nuo 160, man atrodo, prasideda vibracija jaustis. Nu ir šiaip, žiūrėjau, kad jisai biškiai kreivaliuoja. Tai, kad per žiemą galėčiau pasidaryti šitą reikaliuką, tai vat, žodžiu, užmesim tuos ratus. Žinau, dabar 100 komentarų vėlgi, kad šitai geriau atrodo, aiktų savo čia, šitus ir palik ir panašiai. Bet kol kas neplanuoju jų palikti. Tiesiog pasiliksiu, galbūt atrestauruosiu ir pasidėsiu ir tada galbūt sugalvosiu, kad man jie labiau patinka ir kažkada uždėsiu, bet kol kas man labiau patinka šitie ir teks jums susitaikyti, ir teks man susitaikyti, ir teks, žodžiu. Šiaip tai ką pastebėjau, tai 50-50, ta prasme, vieniem labai patinka šitie ratai, kitiem labai nepatinka, žodžiu. Tai va, perdažysim, aišku, jie atrodys normaliau, nes dabar tai čia lempa tokia spalva jų yra. O šitie ratukai, tai aišku, jie gražūs yra, 15, su šitom padangom atrodo viskas čia ledas būtų, bet iš tikrųjų padangos per žemus, reiktų jų aukštesnių, kad normaliai būtų viskas, o kai jos būtų aukštesnės, aukštesnio profilio, tai atrodytų jau biškiai dešros. Nu, žodžiu, aš kadangi noriu, kad jisai ant kelio pastovėtų normaliai, tai žodžiu, su šitais ratais, šitom padangom žymiai geriau bus. O dabar permesim tuos, dar žiūrėjau dugną, tai neradau rūdelės nei vienos, tai labai gerai. Galėsiu mėgauti ramiai, tik tai užknisa dabar čia tas lietus, kaip čia žodžiu visą savaitę lyja, ar čia jau virš savaitės. Bet šiaip sutarim ten su vienu šmogum, ten restauruoja jie mašinas, ten dar viską ten, atrodo, daro ten. Ir esmė, kad turi angarą, tai ten panumuosim 50 eurų per mėnesį, bet ten žodžiu su visokom apsaugom, sausa, švaru gražu, tvarkinga. Tai žodžiu, bet kokiu atveju reikia kažkur jį sandėliuot, peržymuot kažkur tai, o pas mane ten garaže nesinori, nes pele kokiam kitam garaže. Jeigu be sausintuvo, tai yra drėgna, nors ir, ta prasme, taip yra tiesiog garaže, kai nešildoma, betoninės sienos, tai yra drėgna ir šalta. Šalta, tai šalta, bet esmė, kad yra drėgna.
O vėdinamoj patalpoj tai yra visai kitas reikalas. Ką mes čia daugiau naujienų, manau, kad gal ir šiais metais tiek bus. Turbūt, kad ir baigsis ta visa istorija 30-tų, nu, to prasme, šiais metais. Aišku, dar su tais ratų dažymais dar kažkas bus, dar gal kažką tai pasiruošim, nes čia nemažai kas laukia kitais metais. Dėžė šešių bėgių ratai perdažyti, reikia visokį dar kitokį reikaliukai, saloną pabaigti surinkti, aparatūrą garso, bagažiniai surinkti, vairo stiprintos siurblys kaukiantis, dėžė, tai sakiau, jau irgi ten iš tų su garsais susiję, bet kartu ir upgrade'as bus. Ir ką veikti, bus ką veikti. Stabdžius reiks upgrade'inti, irgi didesnius priekį dėti, nežinau ar kitais metais, bet esmė, kad tikrai reiks. Nes jau buvau pasibandyti, taip sakant, ką jie gero gali, tai pakankamai greit perkaito. Taip sakant, pagal mano tokį poreikį, kaip užplaukia, kad reik pralėkti, tai biškį jau gali pritrūkti. Tai nėra gerai. Taip pat slenkščius reiks nudažyti ir užsimesti irgi kitais metais. Žodžiu, bus linksma. Ai, dar aišku, ant stendo, kas yra labai svarbus dalykas, statysim ant dino stendo, sumapint normaliai, pažiūrėsim kiek kilovatų. Ir kas labai yra man įdomu, tai 30 kilovatai prieš Starleto kilovatus. Kiek Starletas irgi mes nežinom, kiek bus. Ir, nu, aš vis tiek įsivaizduoju, kad tikrai mažiau jisai bus ten viską, kaip sumapinsim, bet jau yra svoris mažesnis šiek tiek, tai vėlgi kuris kurį. Žodžiu, čia tokia įdomi kova bus. Tai užsakėm iš krastos tos kitus žiedelius šitus, vat. Čia originaliai yra metaliniai, tai čia su tokiais sukabinimais. Smetame, kad tas sukabinimas yra labai svarbus, nu to prasme, šičia va, jisai yra, tai viskas gerai, bet jeigu jo nėra, ai, nu čia irgi yra. Bet esmė, kad jie sudėlę, žiūriu, tai jo čia kita problema. Smetame, kad jie būna nulūžę, kaip kad buvo, man atrodo, pora, nu žodžiu. Tai gaunasi, kad kai jų nėra tarpelis ir tepalas gali per šoną pratrykšti. Nes tarp jų čia, vat, kai jie stovi, ta prasme, du, tai tam tarpe yra tepalos lėgis, kuris vanusą reguliuoja, atidaro, uždaro, kaip pagal solenoidą, kaip jisai pasako. O jeigu čia tarpelis yra pro šoną atrykšti tepalas, tai vanusas sako, biškį reik vanusą atidaryti, o tas biškį, tai gaunasi biškį pro šoną tepalas trykšti ir to vanuso normaliai netidaro. Aišku, yra ten tas adaptacijos, korekcijos, jisai pasidaro kompas ten, bet yra tam tikra riba, kai jau jis nepasidaro. Dar toliau čia tie kraštai yra kaip padilė, tai irgi ten, ta prasme, jau nėra tokio sandarumo. Tai va, žodžiu, užsakym naujus iš krastos ir jie čia matosi atnaujinti yra. Ne metaliniai, o plastikiniai ir jie yra vientisi. Tai šiaip galvojau, kad bus sudėtingiau juos čia uždėti, kaip yra purkštukų, pavyzdžiui, tos tarpinėlės, tokios benzinų ten, jeigu nori pakeisti, reikia ten specialaus įrankio, jis taip užsipresuoja, taip galima sakyti. O šičia, nu, kadangi jie dideli, tai jie, taip sakant, amortizuoja lengviau, tai tiesiog paprasčiausiai, tai vieną galą įdedi ir taip apglėbė ir įkrenta jisai į tą, žodžiu, viskas čia tvarkingai. O įsirbimo vėlinėlį, tai mes ten turėjom iš seno variklio užkalusio, tokio išėmėm buvo du geri. Tai vat ir dabar gali būt, kad dar išsispręs ir, nu, ar priedo prisidės prie to vanuso problemos, dėl ko jisai ten grybavo. Nors šiaip jau aš sukeičiau vanusus išmetimo su įsirbimo ir tada jau išmetė įsirbimo klaidą. Tai tas vanusas tikrai nestebuklingai dirba, tiksliau solenoidas. Patys vanusai viskas ten tvarkoja, bet kadangi tie žiedeliai čia buvo trūkę, prašau, netapalas tryško, tai gali prisidėti ir tas visas reikalas. Nu, žodžiu, bus matyti, surinksim viską, kaip čia dirbs. Čia toliau dar to padėlimo biškį yra ant tų vėlinėlių, nu, ant pačių vėlinėlių, tai dar nieko, nu, šiaip čia nėra tragedijos, bet smė, kad yra padėlimas, nes to tepalo mažai buvę matus ir greičiausiai, arba, nu, bent jau aš įturiu, kad jau to ir šitie padėlė yra tie kraštai, nes, nu, viskas matosi, kad biškį kažkuriuo metu mažokai tepalo buvo tepimo, tiksliau, už tai, kad degino tą tepalą ir tiesiog buvo nesužiūrėta, kad biškį per mažai tepalo. O čia, kadangi pa šitą mini nėra tepalo lygio matuoklės,
arba jinai kažkur kitur, nes ant karterio tikrai nebuvo. Tai ir negali pasakyti variklis, kad trūksta tepalo, nu, tiksliau, kompas, jokio čekų neišmeta. Tai tik tai, kai trūksta slėgio, nu, tai čia jau taip jau, kad visai trūko slėgio, tai nebuvo, nu, tai aišku, jisai išvažiuoja tas variklis dar. Bet esmė, kad su burbulais tą tepalą, jeigu padavė, tai ir gaunasi nebuvo to tepimo normalaus. Nu, bet žodžiu, dabar gumelės pakeistos, viskas turi būti čia okei su tepalo deginimu. Ir ši čia tie sutvarkyti žiedelį, viską, nu, tikėkimės bus viskas okei, o jeigu ką, tai... Ta prasme, dar vienas dalykas, kurį gali būt, kad reiks pakeisti, tą solenoidą, kurį sukeičiau aš čia išmetimo, įsirbimo, tai aš jau sukeičiau vietom, tai reiškia įsirbimo reikės pakeisti, jeigu grybaus. Tai vat surinksim, pravažiuosim ir bus aišku. Na ir kai mūsų kuriasi Fiatas pastovės savaitę turbūt. Dėkimas yra labai tvarko vėjelis pučia. Dėts kaip gerai kuriasi. Na tai sakau, reikia nusivalyti gal langus, nes čia žodžiu labai rasuoja ir niekaip nenudžiūsta. Nu, čia aišku, salone viskas greičiausiai yra drėgna, daug tos drėgmės, nes jinai nevažinėjama buvo labai ilgai. Tas pelėsis irgi gal nepadeda. Nu, žodžiu, reikia esmė, kad nusivalyti, nes čia visokių, nežinau, nu visko tiesiog aplipia čia. Kitas variantas dar, kas labai dažnai būna, tai kad salono filtras užsikeišęs, ten visokių žodžių velnių. Iš lauko drėgmė ten prie tuos, nu, į tą visą šlamštą įsigėrus. Ir kai mes tą orą traukiam, supranti, nu, pečiukas pučia. Tai gaunasi tą drėgmę, kol visą ištraukia, tai mums visą eina ant langų. Bet čia, kadangi nėra salono filtro, tai kaip ir atkrenta tas variantas. Bet šiaip yra kitas dalykas, kad čia yra lapų visokių pripūsta ten tų sistemų. Čia, žodžiu, matosi per tas angas, kad yra... lapų. Dar koks bairis yra, tai kad kai technikinę variau, nu, taip sakant, ten pravariau, sako, čia buvo jam ekspertizė darytas. Tai sakau, kas čia buvo daryta. Jisai pasirodo, kad šitas buvo puntas krovininis. Krovininis punto. Skamba tai. Nu, šodžiu, esmėtame, kad jo, tai taip paaiškina, kodėl galiniai langai yra tie tokie originaliai taškuotai neaukti. Štai, kad pritaikyti kroviniam turbūt, nu, tipo, kad nesimatytų, nu, kaip, kad yra stiklas, bet jo. Ir paaiškina, tai didelė rida. Tai greičiausiai čia tokia ir yra jo rida. Tokia nemaža, sakyčiau, dar tokiam varikliui. Šiaip, kas dar keista, galiu pasakyti, kad yra sėdynės visiškai nesutrintos. Tai, nu, būtent vairuotojų, nėra nieko praplyšę. Bet kadangi jisai buvo krovininis, tai greičiausiai visas salonas buvo keistas, dėtas, taip sakant, su galinėm sėdynėm, nes, nu, krovininiam nebuvo galinių sėdynių. Puntukui šiek tiek žiūrim reikalus su, suprantė, apsukom, su kuro sąnaudom, tai dabar su apsukom kaip ir išsprendėm. Čia buvo droselis labai daug atidarytas, čia kur su varšteliu reguliuojasi jisai, ta prasme, nu, kiek užsidarytų. Tai iš esmės ten varštelis skirtas tik tai tam, kad droselio, ta prasme, sklendė neįsispraustų užsidarius. Taip sakant, užsidarytų normaliai, nepradėtų įsispraudinėti. Tai čia buvo padaryta, kad pravera kažkodėl, nežinau, gal kažkas čia negerai, bet šiaip dabar kaip tikrinau viskas tvarkojo, laisvos jėgos voštuvas puikiai veikia. Ir jo, nes anksčiau net laisvos jėgos voštuvas neveikdavo, štai kad ir taip per daug oro gaudavo dabar. Dirba laisvų apsukų labai puikiai. Jo, žemos tvarkingos apsukėlės, kaip priklauso. Smagu. Tai dabar tik tai dar lemdo sandą pažiūrim ar veikia, nes šiaip kuro sąnaudos, tai čia pirmos tos buvo biškiai žiaurios, 7,7 litro. Baisu. Tai žodžiu, aš tikiuosi, kad lemdo sandas neveikia, jeigu ką, tai čia turėsiu kažkokį seną įdėtą ar gerą ir tada turėtų būti viskas ok. Bet žodžiu, nu, esmė, kad jau patikrinkim, pažiūrėkim, ar čia jis veikia. Taip pajungim multimetrą ant tų signalinių laidų, jeigu nieko nesumaišiau, tai turėtų atrasti voltažas ten, kaip šokinėja, kai kompas reguliuoja tą mišinį. Ir pažiūrėsim, jeigu nešokinės, tai bent matysim, ar jie barliesa. Iš esmės, žodžiu, turi padirbt, pašilt ir pradėti veikti. Na, bet mes matom, jau dabar kažkas veikia. Iš
čia dabar labai mažai, turi būti nuo 0 iki 1 voltų. Nu, kyla. Nu, beveik pašilo. 0,5 yra plus minus idealus mišinys. Nu. Panašu, kad reguliuoja, nes dabar pradėjau šokinėti voltažas. Na jo, panašu, kad dirba. Jo, nežinau, dėl ko tos sąnaudos tokios didelis. Arba gal tiesiog paklaida, nes kartais būna, kad nubūdau, kai Starlet irgi matau vieną kartą belikiek ten suvalgau, ten iš 7, kitą kartą žemiau 5, ten, žodžiu, ten kokius 5 pilnas bakus išvažinėjai, vidurkį išimi ir tik tada supranti, kiek ten nevalgau. Aišku, aš dar šitą padrožinėjau biškį taip po miestą, bet, žodžiu, nežinau, ant tiek tikrai neturėjau padidėtų sąnaudus, tai, žodžiu, tikėkime, jis sumažės. Nu, tikėkime, sumažės taip sąnaudos, kaip apsakos sumažėjo, nes dabar tai bent jau normalios apsakos. Tada tai užkuri... Ten šaltas iš vis belikas. Laikas puntukui apsišvarinti šiek tiek saloną. Nes šiandien net buvau, aš ten supranti, kai langus valiau. Tai buvau iššaukęs į galą ir biškį išsigandau. Smėka, kad čia biškį baisu sėst. Kažkur, o, kažkoks kelmėlis, o, kažkoks lapukas. Ar aš čia net neapsižiūrėjęs, kur kas, 3,3 volto, tai čia turbūt rimta. Ką tas kilimėlis čia veikia? Čia tipo kilimėlis, iškilimo kilimėlis padarytas. Gerai, tegu būna. Tai žodžiu, jo, sėdynės irgi papelyje taip fainai, kaip praktiškai atrodo, kad būtų ant laukų išmesta ir sulyta, susnikta ir panašiai, ir paskui atšilę. Tos lubos čia, aišku, irgi jau kaip matėm. Tai... Bent jau dabar prasisirgliuosiu. Šiaip užknisa tas, kad dabar ta žiema artėjęs, tie aurai, vat, žodžiu, bjaurūs, tokie šlapi. Ir nelabai išeitų normaliai išsiplauti tą saloną, ta prasme, kad viską čia tos paliesius. Esmė, kad ta drėgmė neturi kur dėtis. Čia ir taip jau jisai drėgmės pilnas tas salonas, tai žodžiu, matame užknisa. Tai pradžiai, žodžiu, prasisirpsim bent jau čia viską. Aišku, į galą niekam nerekomenduosiu sėsti. Na ir bandėm, žodžiu, šitą mėšlą nuo pelėsio tokį, va, čia šiaip namam skirta, bet, žodžiu, viską čia išpurškėm, čia iš esmės, aišku, vaizdas nepasikeitė, bet nežinau, žodžiu, esmė išpurškėm, paskui čia dar variau į pūtimą, kad viduj cirkuliuotų, tada į tą angą, ten, kur viduj cirkuliuoja, ten purškiau tą, žodžiu, nuo pelėsio reikalą, čia visur labai smagiai pasklido, pakorinau kokį gerą pusvalandį, viskas čia, supranti, buvo, kaip pirtį supranti, ir vis tiek, žodžiu, tie langai apsitraukė ir nežinau, nu, esmė, nežinau, paliesis gal čia ir žuvo, bet esmė, kad langai vis tiek apsitraukė, net važiuoti nereikia, ir žodžiu, užknisa, kiekvieną dieną čia turi valyti, kad kažką matyti per tą stiklą, kai jeigu ten tamsesniu metu kokiu važiuoji, ar iš priekio šviesos, ar saulė, tai žodžiu, jo, pasiėmėm dar kitą brudą, čia kur vadinamas kondicionierių valiklis, jisai čia tipo bakterijas pašalina visokį brudą. Tai vėlgi bandysim, čia irgi užkurt, kuriant reikia, jisai ore pasklinda, tai žodžiu, nežinau, žiūrėsim, kas su šitu bus, bet kol kas nelabai sėkmingai, čia mes tą kažką neaišku, kažkokį dalyką ant gamtinį, nu, žodžiu, nežinau, realiai net su kuo kovoju, nes nu, nesuprantu, kas čia realinis. Na ir vis tiek aptraukinėja tą stiklą kažkokią nesąmonę, žodžiu, kaip ir sakiau, čia tikrai ne vanduo, bet, nu, žodžiu, nesąmonė kažkokia. Tai jeigu kas nors tik susidūrė su šitą nesąmonę ir pavyko įspręsti arba turit bet kokios informacijos, prašau parašykit komentarą, nes jau mane užknisu. Tai nusėmėm puntuko dėžę, smagratį, o blemba, smagratis prisuktas su 8 varščiukais. Linksma, čia aišku, ką čia norėtų tokio variklio. Tai va, tai žodžiu, iš dėžės litriukas išsileido, nedaug, bet čia šiaip dėžiai, manau, ir pilasi panašiai. Tai čia matosi biškį metalų drožlykių kažkokiu tais, bet linksmiausioji dalis tai yra diskatorius,
kaip ir buvo, taip sakant, numatyta, kad kažkas su plunksnom, lūžę aš ten galvojau gal, bet va, čia yra taip išdilę netgi stipriai ir va šitos matosi kelios plunksnos, nu, taip sakant, iš pradžių gal viena kita, nu čia kadangi dilo, tai netgi va čia dar ir gabaliukas radau dėžiai įkritusi. Žodžiu, nulūžo ir gaunasi skersai guolis, kelių plunksnų neįspaudžia ir neišsimina sankabą, nu taip sakant, jas turi visas to lygiai nuspaus, kad pilnai sankabą išsimintų. Čia gaunasi šitas šonas išsiminė dar, tai taip sakant, čia atsileido tas kraštas, o ši čia prispaudęs ir nu, automatiškai neatsileidžia sankabą, tiksliau neišsimina. Pats diskelis, tai čia dar mėsos buvo, sakyčiau, galima buvo dar drožt, ta prasme, nu čia visa esmė tai yra iki kniedžių. Čia yra kur toliau, kur arčiau, tai žiūrim kur arčiau. Ir čia dar yra koks gal milimetras likęs. Šitam gale irgi lygiai tas pats, gal biškai dar net daugiau. Tai reiškia, kad galima buvo dar drožt, nu ta prasme, arba kitaip sakant, galima buvo tik diskatorių keisti, ką aš šiaip ir planavau, bet neradau, negavau to diskatoriaus. Ten realiai suradau alytui, bet ten siuntimas dar kokia 10 eurų būtų kainavę, tai finale panašiai kaip visas komplektas, tai žodžiu paėmė visą komplektą. Čia toksai pigus tas komplektas, nu, ta prasme, firma kažkokia lieva, ar tai ten ant klaustuko. Bet kadangi čia yra viens viens ir žodžiu, jinai tikrai laikys čia kažkiek ir niek čia neturbinsios, nu, žodžiu, tai pilnai viskas čia bus ok ir aišku, kad geriau negu buvo. Šiaip dar ką pastebėjau, tai būna kai kada, kai tik įsankama, tai kad diskelio plotas mažesnis negu originalų, tai kaip čia irgi matom, čia žymiai plačiau, čia žymiai siauriau, tai aš nežinau, ar čia materialas tiesiog čia ištobulėjo kažkaip tai ir geriau kimba, bet spėju, kad tiesiog atpigintas variantas. Nu, bet kokiu atveju, žodžiu, laiko viskas čia gerai, kiek dėjas irgi viskas ten būdavo normaliai. Dar va turi nuo išminamo, čia nudėlė kažkaip pusė tos plokštelės. Nu žodžiu, smė, kad čia jau buvo normaliai. Na ir ką, bandysim užsimestą dėžę, surinkę čia tą sankabą ir aišku, turi būti viskas liuks ir galėsim drožt žiemą vasarą. Tada parduosim kažkam, tai ir džiaugsis kitas dar. Beje, praeitą kartą pamiršau parodyti, kaip tas dugnas čia finale gavosi. Tai va žodžiu, finale taip, nepalikau čia aišku to balto, kaip ten žodžiu. Pasmalavau ir vaizdas, taip sakant, estetiškas, viskas juoda ir tiesą sakant, čia kietoka, nes pirmai buvo nesustengę dar taip iki galo, tai žodžiu visai čia nebuvai gavusi. Čia aišku šitas toks tvarkymas su siūlių hermetikų kabutės atvarkymas, tai šita prasme yra ne kad normaliai tvarkyti mašiną, nes čia yra trumpam laikui, čia po žiemos, čia žodžiu, to prasme vėl lystos rūdys, nes nuo rūdžių čia užtepiau tiesiog, tai čia praktiškai tik tai estetiškai, kad technikinė praeit, o čia užsiimt virint ten kažką, tai knėdyt ar kaip ten tvarkyti, tai tiesiog, nu, jokio reikalo, ir taip čia prasiknisau, aš čia prie jos biškį per daug sakyčiau, per daug investavau ir žodžiu jo, nu, bet planas toks nebuvo, taip išėjo. Šitą išmetimą, tai jo, reiks kažkokį rezonatorių įsimest kažkur čia, nes toks, žodžiu, blerbalas neblogas. Ar čia gal ir tas bakelis dar prakiūrė, čia kažkas dalyką pabėgė. Na ir viskas, puntukas gavo naują sankabą. Pažiūrėkim, kaip čia jinai dabar dirba. Ar kas yra labai gerai šitų tokių senesnių, mažyčių mašinėlių, nebūtinai triperių, nes, nu, jeigu jinai tvarkinga, nesupaus, tai, nu, ne triperis, jinai tiesiog paprasta miesto mašinėlė. Nu, žodžiu, senesnių, mažyčių mašinėlių, benzinų ten dar plus, nu, nebūtinai net benzinų, bet esmė, kad viskas pas jas yra paprasta. Paprasta važiuoklį, paprastai ten viskas aplink variklį, elektronikos nedaug, praktiškai arba šis nėra. Ir kaip čia va, pavyzdžiui, kiek aš čia trukau, apie 3,5 valandos ir sankabą pasikeičiau, vienas. Vat pavyzdžiui, kokiam Volvo, blemba, jei nesumeluosiu, B7 ten žodžiu, tai kiek atsimenu, porą dienų keičiasi sankabą.
O ši čia 3,5 valandos. Ir pati sankaba. Ši čia komplektas, diskatorius, diskas ir išmenamas guolis man ten apie 35 eurai kainavo, kur ten normalesnės, tai be 100 niekaip. Na, aišku, čia dar ta pigesnė firma tokia. Tai žodžiu, žiūrim kaip ta sankaba, dar gali reikti ją pareguliuoti, nes čia išminimas tas reguliuojasi, kadangi trosinė jinai yra, negidraulinė. Tu matai kaip kuriasi, matai? Nu kaip čia ta sankaba. Na, vos vos patiemsim dar, nes labai trumpas tas taiga pedalų trumpa. Jokių garsų, viskas suoga. Kabina kai žvyris. Gerai, kai sankaba kabina geriau negu padangos. Sleep, I'm mad.